Taip, tai dabar pabandysim įsikelti topografiją ir iš topografijos padaryti 3D vaizdą. Taip, tai kaip tą padaryti, spaudžiam insert, spaudžiam link CAD, tada projektas, taip, dokumentai, topografija, 3D topografija. Taip, dabar stop. Dabar pasirenkam įkelimo būdą, tai įkelkim brėžinį pagal shared coordinates, tai reiškia projekte turi būti nustatytos koordinačių sistema. Toliau lygį, parenkam aplinkos lygį, kuris yra bendrinis, tai turi būti ZZ lygis, bendrinis, taip. Toliau importavimo matavimo vienetus galim metrais nustatyti. Dažniausiai paliekama, kad programa nustatytų pati, bet ne visi inžinieriai tvarkingai padaro brėžinį. Tai gali būti, kad braižo metrais, bet unitai nustatyti milimetrais AutoCAD. Tai čia labai reikia būti atsargiems. Taip, tai tvarkoj, spaudžiam Open ir pažiūrim, kas čia gausis. Spaudžiam Close. Taip, matom, apačiai įsikėlė tvarkingai. Jeigu dabar atitrauksim, tai mūsų žemė turėtų kažkur viršui skraidyti. Tai čia turim va tokią problemą. Tai dabar įkelimo metu reiktų pasirinkti tam tikrus sluoksnius, kad galėtume matyti ir įkelti tik tai tą informaciją, kurios reikia. Su tabu paspaudinėjom ant brėžinio, su tabu tab mygtuką spaudžiam. Taip. Taip, ant šito vaizdo. Dabar paspaudžiam query, kad parodytų, kokiam sluoksnė yra šita informacija. Taip, paspaudžiam ant 3D modelio. Taip, bakst. Taip. Ir matom, kad yra layer level PM trianguliacija. Tai šiuo atveju mums reikalinga šis sluoksnis. Tai spaudžiam X, paspauskim ant baltos vietos, paspauskim bendrai ant... Ne, ant baltos bakstelgiam, arba escape, kad anuliuot veiksmą. Escape. Tada užvedam kursorių. Taip, bakstelim. Tada nuimam smeigtuką, jeigu toks yra. Smeigtukas neprismeigtas. Taip, tai galim spaus delete arba klaviatūrai delete. Tai dabar iš naujo pabandom įlinkinti tą topografiją. Bet šiuo atveju pasibandysim, kad leistų pasirinkti sluoksnius. Taip, patikrinam nustatymus, shared coordinates, ZZ, metrai ir vietoj visų sluoksnių specify. Nurodom specify, spaudžiam open. Close. Check none. Ir pasirinkam PM trianguliaciją. OK. Taip. Tai vis tiek matom, jisai yra pakilęs viršui. Tai dabar mums reikia atitinkamo atstumu nuleisti žemyn šitą visą vaizdą. Tai paspauskim, kad rodytų vaizdą iš priekio, front. Front. Čia top, front mums reikia. Taip. Dabar keliaukim į planerį, pasižiūrėkim, kokiu dydžiu reiktų nuleisti žemyn. Tai keliaukim į viršų ir pasižiūrėkim koordinatės. Ctrl F paspauskit. Rašykit koordinatės. Coordinate. Tai O raidė. Dvi O raidės turėtų būti. Taip, project coordinates. Paspaudžiam. Taip, žemyn važiuojam. Taip, į viršų. Matom. Projekto datum, survey pointas, projekto duomenis, taip. Tai matom, elevationas yra 153,850. Tai dabar šitą nusikopijuojam skaičių su M simboliu. M simboliu dar paimam. Taip, Ctrl C, keliaujam į Revitą. Paspaudžiam ant
ant virš, ant šito vaizdo, spaudžia mygtuką move, bakstelim ant baltos vietos, vieną kartą bakstelim, stumiam žemyn kursorių, taip, turi būti statmenai, gerai, palaukit, stop, stop, stop. Dabar pradėkim skaičių rašyti. Paspauskit kokį nors skaičių. Dabar ištrinkim tą vienetą. Ctrl V, Enter. Taip. Matom, vaizdas nusileido. Paspaudžiam kampą. Taip. Escape. Tai dabar turime vadinamą survey pointą, geodezinį tašką, kurio pagrindu mes pririšinėjom visą mūsų projektą, priartinkit prie to geodezinio taško, kur trikampiukas. Taip, tai šito geodezinio taško maždaug aukštis turėtų būti tas, kuris buvo įrašytas, spauskim mano teit. Ir pabandom pažiūrėti spot elevation. Paspauskit, užstumkit kursorio ant kažkurios tai iš linijų. Negaudo, ne? Tai paskui plane pabandysim. O spot coordinates irgi neduoda. Gerai, escape, tai kol kas paliekam. Taip, escape paspaudžiam. Paspauskim dabar mass and site viršui. Vietoj paprasto topo solido padarysim create from import. Spaudžiam create from import, spauskim create from CAD, taip, paspaudėm, tada paspauskit ant to mygtuko, create from CAD, tada keliaukim į vaizdą ir paspauskim ant CAD brėžinį. Atitraukit vaizdą, kad matytumėm viską. Taip. Ir paspauskit ant tos mėlynos dėžutės didelės. Taip. Taip, spaudžiam OK. Taip. Tai dabar spauskit Visibility Graphics. V raidę du kartus. V raidę du kartus. Arba mygtuką Visibility Graphics. Taip. Ir čia keliaukim Imports. Ir galim atjungti Turgaičių gatvę. Spaudžiam OK.